Kokia paramos suma skiriama už planuojamą išugdyti jaunuolyno hektarą? Jaunuolynų iki 20 metų amžiaus ugdymui parama skiriama mokant vienkartinę nustatyto dydžio kompensacinę išmoką už planuojamą išugdyti jaunuolyno hektarą – 365 eurus. Kompensacinės išmokos dydis taikomas nuo 2023 metų pateiktoms paraiškoms. Stebėkite naujienas Nacionalinės mokėjimo agentūros internetinėje svetainėje, taip pat socialinių medijų Facebook, YouTube bei LinkedIn paskyrose.